Gerą dieną, ačiū, kad žiūrite Lietuvos ryto televiziją, trije ir gyvenime nauja diena. Laidą pradedame nuo pokalbio apie korupcijos suvokimo indeksą, apie tą tyrimą. Lietuva yra tvirta vidutiniokia, jeigu vertintume pažangias valstybės ir nesilygiuotume į tuos kraštus, kur yra labai blogai su korupcija. Lietuva užima 12 vietą Europos Sąjungos valstybių sąraše, bet ir šių metų pradžioje šalyje yra pasiekusios rekomendacijos, kad Lietuvai vis dar reikia tobulinti antikorupcijos mechanizmų įgyvendinimą praktikoje. Apie tai, kaip sekasi gyvendinti politikams tuos antikorupcijos mechanizmus, kaip atrodo jų elgesys ir to elgesio tendencijos, kalbamės su Transparency International Lietuvos skyriaus vadovu Sergejumi Muravjovu. Pane Muravjovai, sveiki gyvi. Sveiki. Dabar turbūt mes kalbam tokiame fone, kai turim ganėtinai nemažai su korupcija vienokio ir kitokio pobūdžio susijusių istorijų. Monikos Navickienės neseniai fiksuotas atvejis, kai teko atsistatydinti ministrei čekiukų skandalai. Kiek tokie įvykiai mūsų Lietuvos politikoje, kurie tampa labai pastebimi, koreliuoja su realia situacija susijusia su korupcija Lietuvoje ir kiek jie atspindi? Aš manau, kad šitie įvykiai labai aiškiai parodo, kur mes esame šiuo metu Lietuvoje, siekdami užtikrinti didesnį politikos skaidrumą ir suvaldyti su korupcija susijusias grėsmes. Akivaizdu, kad turime daug gražių įstatymų, kai kurie iš jų veikia geriau negu kiti. Pavyzdžiui, turime ir pranešėjų apsaugos įstatymą, lobistinės veiklos įstatymą ir šitie įstatymai yra tikrai pakankamai pažangūs, tačiau kita vertus vis dar neturime, mano akim, politikų pakankamai rimto įsitraukimo į pokalbį apie tai, ką gali padaryti jie patys. Ir nuolat girdime jų nuogastavimus, kad jiem kažkas kažko nepasakė, nebuvo jie įspėti laiku, tuo metu, kai realybė turėtų būti kitokia ir jie patys turėtų vis dėlto siekti kitų žmonių nuomonės, pasitarti su savo patarėjais, su atitikties pareigūnais, kas yra leistina, kaip reikėtų elgtis tam tikrom aplinkybėm ir skirti daugiau dėmesio savo reputacijos užtikrinimui ir korupcijos suvaldymui. Kaip dažnai korupcijos atvejus Lietuvoje lemia nesuvokimas, kiek tyčinis veikimas? Žinot, manau, kad galima labai lengvai pasakyti, kad kažko nesupratau ir tai yra tiesiog elementarus aplaidumas. Tačiau realybė yra tokia, kad korumpuoti žmonės, kurie vagia iš valstybės, nes korupcija iš tikrųjų yra vagystės aktas arba piknaudžiauja savo padėtim, dažnai supranta, ką jie daro. Ir net ne tame esmė. Esmė yra tame, kad nepriklausom nuo to, ar tu tai darai piktybiškai, ar tu tai dėl to darai, kad galbūt nesusivokiai, nuo to kenčia visuomenė, kenčia viešasis interesas ir tai yra pagrindinė problema. Nes aišku, kai kenčia viešasis interesas ir visuomenė, taip pat krenta žmonių pasitikėjimas valstybės institucijom, jie pradeda bijoti demokratiją ir tai yra tikrai ne tai, ko norime mes sutikyti. Taip, tas, na, pavyzdžiui, čekiukų skandalas, ten tokios, kai kurio atveju, tai, ką turbūt vis tiek galime pavadinti vagystėmis, yra tos sumos arba tie daiktai, na, ganėtinai menkaverščiai, ten televizorius, kūras, jeigu elgesys testinis, gal didesnė sumo susidaro, bet vis tiek tai yra ganėtinai smulkmeniška. Kaip atsiranda tokie korupcijos atvejai, kiek čia kalta sistema, kiek asmenys? Aš manau, kad tai yra visų pirma įprotis ir tai yra įprotis veikti nepagalvojus apie tai, kokios gali būti pasekmės, reputacinės pasekmės, teisinės pasekmės. Ir manau, kad būtent šitos istorijos parodo, kur mes šiuo metu esame, pokalbėje apie gerą įvaldymą ir antikorupciją, nes labai dažnai tai yra tikrai išsprendžiama, galima užbėgti įvykiam už akių ir tiesiog pagalvoti, kaip tai gali atrodyti, jeigu apie tai reikės pasakoti ir aiškintis viešai. Šiuo metu, kaip ir minėjau, susidaro įspūdis, kad labai dažnai mūsų politinis elitas neskiria šitam pokalbiui pakankamai dėmesio, neskiria dėmesio pokalbiui su savo politinių partijų atstovais, kolegom, su pareigūnais, kurie yra atsakingi už korupcijos prevenciją. Ir aš nuoširdžiai viliuosi, kad tai artimiausiu metu pasikeis, nes kitaip tikėtis, kad turėsime dar daugiau pažangos, palyginus su tą pažangą, kurią iš tiesų padarėm per pastaruosius 15 metų, būtų labai sudėtinga. Iššūkiai šiuo metu jau nebe
smulkioji korupcija arba kyšininkavimas, bet stambioji korupcija, politikos skaidrumas ir tai yra įmanoma padaryti tik tinkamai įsitraukus politikam, valstybės tarnautojam ir visuomenės lyderiam. Kuo skiriasi tiesioginio kyšininkavimo atvejai nuo tokių atvejų, kai, na, tarsi gauni dovaną, už kurią galbūt tiesiogiai tuo metu yra nieko neprašoma arba duodamas kyšis yra nematerialus? Skiriasi. Ir skiriasi tuo, kad visų pirma, aišku, labai sudėtinga užčiuopti tokias dovanas, tokias paslaugas. Labai dažnai apie jas sužinome žymiai vėliau, bet jos taip pat dar smarkiau kerta žmonių pasitikėjimą valdžios institucijom, nes pirma, žmonės ne visai gali susitapatinti su itin brangiom dovanom. Antra, jie pradeda dar labiau galvoti, kad tai reiškia, visi tarpusavė yra susiję ir stambus verslo interesai vis dėlto vaidina itin didelį vaidmenį mūsų valstybėje. Tai rodo beje ir vairūs tyrimai, Lietuvos korupcijos žemėlapis, kitos ataskaitos. Ir mano akim, kad viena iš pagrindinių užduočių šiuo metu Lietuvoje yra padėti žmonėms išsklaidyti šitas abejonės ir leisti jiems suprasti, kad iš tiesų mes gebame priimti sprendimus skaidriai. Žmonės, kurie turi įvairius interesus ir skirtingas nuomonės, gali susėsti prie bendro stalo ir bus klausimas ne tik stambaus verslo, bet ir nevyriausybinio organizacijų, aktyvių piliečių. Manau, kad tai vėlgi yra tai, ką dabartinė vyriausybė, naujos valdžios turės užtikrinti, nes kitaip kalbėti apie dar didesnę Lietuvos pažangą korupcijos suvokimo indekse kituose tyrimuose būtų itin sudėtinga. Tie atvejai, apie kuriuos ką tik kalbėjom, yra ir turbūt skirtingi kažkuo ir kažkuo panašus. Tuos tokius mažiau tiesioginius dalykus mes irgi ar negalime vadinti korupcija. Kodėl? Mes negalim tiesmukai vadinti tokiu atveju korupciją, nes dėl korupcijos sprendžia teismai, gyvename teisiniai valstybei. Tačiau šitie dalykai kelia įtarimus dėl galimų neskaidrių santykių, tai gali reikšti, kad kažkur tai kažkas buvo padaryta netinkamai, tačiau kas yra itin svarbu, yra svarbu susitarti, kad nebaudžiamumas nėra Lietuvos politinės padangės viena iš taisyklių ir politikai turi prisimti atsakomybę, jeigu jie padaro kažką netinkamai. Džiaugiuosi, kad Lietuvos politikai tai daro ir supranta, kad tą pavyzdį vis dėlto reikėtų rodyti, kartais pedaluotai, bet vis dėlto daro. Ir taip pat supranta vis labiau, man regis, kad privalai skirti tinkamus resursus korupcijos prevencijai. Neužtenka turėti vien įstatymų arba tikėtis, kad vien dėl to, kad patvirtinai kažkokias tai taisyklės ant popieriaus, viskas pradės veikti savaime. Čia naudojant tą ministrės atvejį vėlgi kaip iliustraciją, jeigu bandant užtikrinti nebaudžiamumą tokių atvejų, kai galbūt galima yra korupcija šiuo metu arba kurio nors kitų metų laike, kur toliau turėtų vesti tokios situacijos? Na, pavyzdžiui, mes turėjom ar ne padėti, kai ministrė iš pradžių sakė, kad nelabai žinojo, kas ten vyko, paskui buvo deklaruota kaip dovana, sumokėti mokesčiai. Ir kas toliau? Kaip užkardyti tokius atvejus ateityje? Kaip užtikrinti nebaudžiamumą? Aš manau, kad svarbiausia, kad šitos istorijos nenukeliautų į užmarštį. Ir ko norėčiau aš norėčiau, kad kiekviena ministerija, kad ir vasaros metu arba po vasaros atostogų, nepriklausomai ar yra laukiama naujų rinkimų ar ne, organizuotų susitikimą ir suprastų, ar tikrai skiria pakankamai dėmesio korupcijos prevencijai ir ar ministrai ir viceministrai aiškiai pasako, kad tai yra svarbi tema. Pasakysiu nuoširdžiai, iš įvairių darbo grupų pastaruoju metu išsinešu vieną labai prastą žinutę. Ir tai yra, kad žmonės, kurie ateina į tas darbo grupes kalbėtis dėl naujų antikorupcinių priemonių, atrodo, neturi ministerijos arba savo įstaigų vadovų mandatų. Tai yra, jie nesupranta, ar jų vadovai iš tiesų nori pokyčių. Ir būtent dėl to manau, kad tai yra ir politinio apsisprendimo dalykas, tai yra pirma premjerės, kitų ministrų, aiškus ar garsus pasakymas, kad šita tema yra svarbi. Antra, tai yra tinkamų resursų skirimas. Ir trečia, tai yra tinkamas dabartinio korupcijos prevencijos įstatymo įvertinimas. Dabar kaip tik tas laikas, kai mes turime tai padaryti ir įstatymiškai, ir suprasti, ką turim daryti geriau.
Šiandien prasideda antikorupcijos konferencija. Kokios dominuojančios temos ten? Pagrindinė tema yra, kaip sukurti dar didesnį pokytį, nes iš tiesų Lietuva yra viena iš pažangiausių skaidrumo ir antikorupcijos pasaulio valstybių. Tam tikrą prasme esame antikorupcinis teminis parkas. Turime beveik kiekvieną įmanomą įstatymą, kiekvieną įmanomą instituciją ir esame pažengę žymiai toliau ir padarę žymiai daugiau negu didžioji dauguma kitų valstybių. Būtent dėl to ir galima džiaugtis rezultatais, kuriuos turim 24 metais. Ir net tas kritiškas pokalbis apie tai, kad turim daryti gerai, yra pažangos rodimas. Tačiau aišku, kad gyvename itin sudėtingų laikotarpių, pasaulyje vyksta daug įvairių negerų dalykų, geopolitiškai šalia mūsų vyksta karas, yra Rusijos grėsmė. Labai gerai, kad suprantame, jo antikorupcija yra ir strateginis saugumo stulpas ir būtina investuoti į antikorupciją dėl to, kad mes nenorime, jog trečiųjų šalių nedraugiškų valstybių atstovai galėtų lengvai įsikišti į mūsų politiką. Būtent dėl to konferencija vyksta Vilniui, būtent dėl to šitom temom kalbama konferencijos metu, kad ir šiandien turėsime diskusiją organizuotą mūsų su kolegomis iš Ukrainos apie tai, kaip karas paveikia antikorupcinės darbotvarkės. Turime nuostabę virtualios realybės parodą apie karo nusikaltimus, kuriuos šiuo metu vykdo Rusijos okupantai Ukrainoje šalia. Kalbėsime apie lobizmą, penktadienį diskutuosime apie žmogaus teises ir antikorupciją su Baltarusijos prezidente Svetlana Cichanovskaja. Ir aš manau, kad visi šitie pokalbiai, šitie pavyzdžiai rodo, kad žmonės nori vis daugiau gairių, ką jie gali padaryti patys, supranta, kad pokytis nevyksta tolygiai ir reikia atsispirti nuo gražių istorijų ir savo sprendimuose turėti dar daugiau elgsenos, socialinės psichologijos elementų, kurie leistų tikėtis, kad pokytis vyks greičiau negu vėliau ir jis negali likti vien popierį. Žiūrint Jungtinių valstybių prezidento rinkimus, tokia ir neviltis gali kai kuriuos apimti, žvelgiant į kaltinimų gausą vienam iš kandidatų, tai kad jis turi šansą, labai realų šansą, tapti Jungtinių valstybių prezidentu. Ar turėtume čia pult į neviltį ir kaip galima vertinti tokią situaciją apskritai? Aišku, galima stebėti CNN arba kitų žiniasklaidos kanalų naujienas ir gyventi vien Amerikos realijom, tačiau man atrodo, kad mes Lietuvoje turime nemažai dar nepadarytų namų darbų ir aš kviečiu visus susitelkti ir per pastaruosius kelis metus, nepriklausomai, kas bus mūsų sąjungininkės prezidento, skirt daugiau dėmesio pokyčiui Lietuvoje, nes mūsų darbai yra aiškus, mūsų darbai yra tai, ką mes privalome padaryti artimiausiu metu, jeigu norime turėti klestinčią valstybę, dar labiau gerai, geriau gyvenančią valstybę. Ir aš manau, kad viskas prasideda pirmo nuo tono iš viršaus, antro nuo tinkamų resursų ir trečia gražių sėkmės istorijų, tinkamo vertinimo ir atsispirimo nuo jų. Gerai, ačiū labai už pokalbį. Laidą Nauja diena. Tęsime netrukus ir apie įvykius Gazoje kalbėsime su Arkadijumi Vinokuru. Likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją. Tęsime laidą Nauja diena, kalbame apie Gazos aktualijas ir bendraujame su Arkadijumi Vinokuru. Sveiki gyvi. Sveiki gyvi. Pradėkime nuo permainų Izraelio karo kabinete. Kodėl jos ir kokios jos? Taip paprasčiausiai susidūrė, atsitiko taip, kaip ir mano supratimu ir turėjo atsitikti. Susidūrė interesai karinių sluoksnių ir politinių sluoksnių. Taip, toksai bendrais bruožais apibūdinsiu iš pradžioje, kad būtų aiškiai problemo širdis. Tai kariniai sluoksniai, karo vadovai, kaip ponas generolas Gansas ir Eizenkotas, žinomi kariniai vadovai ir ne, jie masto
taip kaip ir numatyta jų statute, eiti, kovoti, užimti per tam tikrą laiko ašį. Prisidėjo dar ir, aišku, įkaitų išgelbėjimas. Tai jie turi aišku tikslą, kaip tai padaryti ir kokiu būdu ir kokiu greičiu. Tačiau kita pusė politikų, šiuo atveju vadovavome Izraelio ministro pirmininko Netanyahu, yra iš dalies, iš vienos pusės, yra priversta daryti išlygas, dėl vardal, nes yra spaudžiama Jungtinių valstybių, Europos Sąjungos, tarptautinio teisingumo teismo, tarptautinio baudžiamojo teismo, visi, kurie netingi, reiškia, spaudžia ne Hamas, ne žiūrius žudikos, spaudžia Izraelį, nes jisai pavirstas didžiausių nusikaltelių pasirodo, ar ne? Ir tai turite žvelgti, nes Izraelį nutraukti santykius su Jungtinėmis valstybėmis ir su savo, vis dėlto turi savo remėjų ir Europoje. Ir būtų neprotinga ir tiesiog kontraproduktyvų. Bet vėlgi yra ir kita dalis, kurios negalima atmesti, tai nenoras palikti valdžios. Ir čia yra, mes turim problemą ir ponas Gansas, generolas Gansas ir apkaltino Netanyahu vykdant savo nuosavą interesų politiką, o ne Izraelio valstybės. Be to mes turime dar ir problemą šiaurėje, Hezbollah. Ir čia vėl išėjęs vienas generolas Izraelio pareiškė, šiandien regis, rimtą kritiką Netanyahu vyriausybė ir jam pačiam, naikinant Izraelio reiškia, politiką deterioration, aš nežinau, kaip čia vadinasi lietuviškai. Kartas pamiršiu lietuvių kalbą, ne? Na, ta prasme, čia, kai situacija tampa blogesnė, aš dabar jau. Ir reikia, reiškia, nes Hezbollah paprasčiausiai nebebijo Izraelio, nes Izraelio nėra Izraelio atsako. Izraelis tik kalba apie tai, kad jie atsakys ir taip žiauriai atsakys, bet tai nedaro. Ir mes matome, kaip Netanyahu politiniame kontekste laiko arklius, taip sako, laiko į vadžias, neleidžia trenkti taip, kaip reikia atgal. Ir Hezbollah tai mato, Iranas tai mato, ir todėl šiandien situacija tokia, kad šiaurėje apie 800 tūkstančių žmonių negali gyventi savo teritorijoje, kurie apšaudo Hezbollah, o tikro atsako Izraelio kol kas nėra, nors manoma, kad bus. Taigi mes turime rimtą problemą su konfliktu tarp karinių sluoksnių ir politinių valdančiųjų sluoksnių, išėjus nusakingesniems politikams, kalba apie poną Gansą ir poną Eizenkotas, generolus, jie buvo nusakesni, reiškia, tai lieka, kas lieka, su kuo lieka bendrauti Netanyahu, tai su savo radikalais, kur vienas jų vidaus reikalų ministras Ben-Gvyras reikalauja atiduoti jo pavaldumui Izraelio karinę, šitas policijos pajėgas. O policijos, reiškia, pajėgų vadovai šiandien kategoriškai pasakė, ne, niekuomet šito nebus. Tai mes turime rimtą problemą ir viduje, ir politinę problemą, iš jo žmonės vėl į gatves. Kaltinimas lieka, kad Netanyahu vis dėlto rėmė Hamas, reiškia, bendravo su baisiausiais, žiauriausiais Izraelio priešais, ar ne, bandė juos nupirkti, ar kažkaip tai skaldyk ir valdyk politiką, tai ir liko, štai atvedė į tą situaciją, kokio dabar Izraelis yra. Jūs sakot, kad reikia duoti tokį atsaką dabar Hamas, ne tokį, kokio Netanyahu asmeniškai reikia, bet tokį, kokio reiktų objektyviai. Koks yra tas atsakas, kurio reiktų objektyviai ir kaip viską ten padaryti teisingai ir tarptautinės teisės požiūrį ir įvaizdžio požiūrį? Tai žinot, aš turėčiau tapti Izraelio ministro pirmininko, bet bent jau gynybos ministro. Kalba vyksta apie Hezbollah, mes turime tas atsakas, kuris vykdomas Gazoje atskirai šiandieną. Aš manau, kad jisai teisingas, jisai lėtas. Bet stiprus, spaudžiamas, sakoma, kad jau du batalionai sunaikinti dar du lyko, nors niekas tikras skaičius, mes kalbame apie Rafos miestą, reiškia, bandoma išvengti civilių aukų ir patruputį taip spaudžiant teroristus, Hamas, bet matome, kad tai nėra lengva, žūsta Izraelio kariai.
jau kartu paėmus nuo karo apie 600, virš 600 žuvo ir apie 3200 sužeistų. Taip kad iš Hamas teroristai kovoja ir tai, tam, kad juos sunaikinti iš viso, reikia sunaikinti, jų kariai negali, reikia sunaikinti jų tunelius. Tai čia yra viena problema. Tai vyksta ir tik privertus karinė prasme Hamas, jau kai jiems nebeliks su ko kovoti, tada galbūt eis į dėrybas. Kol kas tai nėra, nes jie mato, kaip pasaulis pavertė Izraelio agresoriumo jos auką, tai jie pasakė savo informacinėme kare. Bet kalba vyksta apie problemą su šiaurė, su Hezbollah. Ir čia bus išties skaudus, rimtas karas, jis dabar vyksta. Bet jau klausimas ne kada jis, reiškia, ne ar vyks, o kada jis vyks. Ar tu mėgsti ir kokiamis aplinkybėmis susiklošius? Tai aplinkybės, žiūrėkit, Izraelis nėra didelė valstybė, ne, ir tikrai neturi didelės kariuomenės. Taip, gebėtų kovoti keliose frontuose, bet tai mažiausiai, ko norima padaryti. Norima iš pradžioje, kiek aš matau, kiek aš stebiu, norima sutvarkyti Gazoje. Ir tada pereiti prie rimto atsako, bet mes turime visiškai kitokią pobūdžio priešą, kuris turi 150 tūkstančių raketų visokiausių tipų ir bepiločių ir visą kitą, skaudės Izraeliui, bet tada Izraelis, aš įsivaizduoju, darys viską, nusimės savo baltas pirštines. Atsiprašau, ir tai bus tikrai tikras naikinimas Libano. Nes tik vieninteliu būdu kažką padaryti. Libano kaip valstybės ar Hezbollah kaip teroristinės grupuotės? Hezbollah, kaip ir Hamas, reiškia, yra veikia tarp civilių. Ir jau nieko, ir jo labiau, kad Hezbollah jau tapo Libane dalimi politinio elito, tai ir Libanas ir Hezbollah yra vienas ir tas pats, iš tikrųjų, pagal tarptautinę teisę, jie dalyvauja politinėme gyvenime, o tai, kad Libanas nesusitvarko su kažkokia tai organizacija, karinė organizacija, kuri dubliuoja tikrą, reiškia, įstatymą, pagal įstatymą raidė Libano kariuomenė, tai reiškia, nėra jokių stabdžių, galima traktuoti Libaną kaip agresorių ir atsiprašau, nesilaikantį jungtinių tautų nubrėžtos zonos prie Litanį, reiškia, upės, rezoliucija 1701, jie šit nesilaiko, todėl Izraelis turi pilną teisę, pagal tarptautinę teisę ir karo teisę, su gynybiniais tikslais smogti Libanui, taip kaip jisai sugeba. Kalbant dar apie tos dabar vykstančius įvykius, apie kova su Hamas Izraelio, buvo na, tokių pašnekesių, sakykime, apie galimus taikos variantus, bet tas pats Netanyahu yra pasakęs ir paskui daug kas citavęs ir įvairiose konferencijose čia pastaruoju metu vykusiuose, kad jeigu viena pusė sudėtų ginklus, tai neliktų karo, jeigu kita pusė sudėtų ginklus, neliktų Izraelio. Tai kokia čia perspektyva, kokiamis sąlygomis įmanoma taika? Žiūrėkime, ir aš norėčiau tai, ką aš dabar pasakysiu, matyti ir Lietuvos kontekste. Ir paskui aš patiksinsiu, ką aš turiu minėję. Šiandien yra toks, sukuriamas toks vaizdas, kad jeigu Izraelis sunaikinus, ar prispaudus, ar suspaudžius, būtų išspręstos visos pasaulio problemos. Ką tai reiškia? Aš jau minėjau, Jungtinės Amerikos valstijos, Joe Bideno administracija spaudžia, kaip patrakosi Izraelį, iš pradžio spaudė, kad nekovotų Rafoje, dabar spaudžia nepradėti karo, gynybos karo, ne puolimo karo, prieš Hezbollah, prieš Libaną. Reiškia, ko mažiausiai reikia, jam reikia. Baudžiami tarptautiniai teismai, jungtinės tautos, kurias valdo diktatūros, žmogaus teisių komitetas jungtinių tautų regis vadovauja jam Iranas. Ne? Ir ateity tikrai aš nenustepsiu, jeigu Hamas bus atsakingas žmogaus teisės jungtinės tautose. Tai reiškia ir toks vaizdas kūrimas, kad jeigu ne Izraelis, tai musulmonai milijonais nežudytų vienas kito Sudane. Pusantro milijono, tai musulmonai, žudo vienas kaip pusantro milijono, nužudyta ir pastarosios porą metų apie 200 tūkstančių žmonių, 25 milijonai sudaniečių reikalinga humanitarinė pagalba, 8,5 milijono pabėglių, 3,5 milijonų vaikų iki 5 metų, bet kada gali mirti iš bado. Jemene sunaikinta 150 tūkstančių, 220 tūkstančių mirė iš bado. Tas pats Nigerijoje, tas pats Sirijoje, šimtai tūkstančių. Tai
Net ir Rusijos problemos ir Ukrainos karo nebūtų problemos, jeigu sunaikintume Izraelį. Toks yra kūriamas naratyvas. Ir dabar pasižiūrėkime, ir tai reiškia, kaip vyksta jungtinėse tautose balsavimą ir visa kita. Tai, įsivaizduokime, tai yra pseudo problema, kurie turi bendro tik su maža dalelė pasivadinusiais palestiniečiais žmonės, arabai. Reiškia, ir palaikomas kažkoks naratyvas, kad jeigu Izraelis bus sunaikintas, jeigu jisai viską atiduos, tai bus sukurta Palestinos valstybė, demokratinė, gerbinti žmogaus teisės, Hamas tai nebus. Bet problema yra ta, kad paskutinės prieš praeitą trečiadienį pačių palestiniečių padaryti tyrimai, apklausos parodė, kad virš 60% Gazoje žmonių remia Hamas, vakarų krante dar daugiau. Ir beveik 90% visų palestiniečių pritarė reiškia, 7 skerdinėms. Tai kokią valstybę nori dovanoti Norvegiją, Ispaniją, 140 šalių, kurie pripažino Palestinos valstybę? Kokią? Dar vieną žiauriausią diktatūrą? Aš mačiau šitos Praido eitinėse, kur eina vaikinukai su mergytėmis ir šaukė Free Palestine. Tai aš norėčiau pamatyti, kaip jie išeitų į gatvę Gazoje, jos pavyzdžiui pirmo žingsnio, jiems nukirstų galvas, kada kas daroma su gėjais ir mes nuo stogo. Visiškai, reiškia, sugadintas šiais laikais moralinis kompasas, bet aš ne filosofuosiu, aš tiesiog konstatuoju faktus. Kokią valstybę mes bandom primesti Izraeliui, kurio tikslas pagal jų statutas sunaikinti Izraelį. Tai Lietuvos kontekstas toks pat, jei ateina Rusija, padaro kažkokią hybridinį akciją, ir tada klausimas, o mums padės? Ar pavers mūsų taip pat agresorius, jeigu mes pradėsim mūšti Rusijos jų teritorijoje? Ar tada mūsų čia Lietuvoje pavers tokiais pačiais? Toks planas B turi būti paruoštas Lietuvoje, o tokio plano nėra. Jūs paminėjot, Biden administracijos elgesi dabar atrodo, kad bent jau ginklų tiekimas gali būti atstatytas į tą prieškonfliktinį lygį. Tai ar to pakanka? Ką reiškia šitas sprendimas? Žiūrėkit, Joe Biden administracijos tikslas yra laimėti sekančius rinkimus lapkričio mėnesį. Ne? Bet kokią kainą, matos bet kokią kainą ir jos spaudimas Izraeliui, jau ne taip, kad kaip spaudžiamas Ukraina, kuriai leidžiama kovoti vieną ranką, nuo jo patruputį atleidžiami varžtą. Ne? Tai Izraeliai iš viso sako, jūs baikit kariautis, nustokit gintis. Tiesiog eikite iš Rafos, palikite Rafą. Nustokite, nepulkite šito Hezbollah, visiškai neatsižvelgiant į tą faktą, kad artimuosiuose rytuose, apskritai visur, bet čia kalbame apie vidurio rytus, kad gale reiškia pagarbą ir nieko kito. Tiesiog su to reikia susitaikyti, taip yra. Ir tačiau Joe Bidenas sukuria visokios spaudimų būdus ir taip bandomas užlaužti rankas Izraelį. Bet atsirado ir tarp demokratų dabar, kurie ne tik respublikonų, kurie sakė, duokit visus ginklus, nes reikės kariauti su Hezbollah. Paskutinis trumpas dalykas, ar Trumpo administracija pakeisų situaciją? Problema su ponu Trumpu yra jo neprognozuojamumas. Pagyvensim, pamatysim. Trumpai tariant, jisai buvo geras Izraeliui. Taip galim pasakyti. Ir jo Abrams akordai, jo susitarimai, tai jisai padarė, kad ateitų arabai, šešios arabų valstybės, padarytų taiką su Izraeliu. Tai šiuo atveju, aš manau, kad jis taip pat tęs tokia proizraelietiška politika, bet problema tik tai kitoje vietoje Ukrainos, Rusijos, Ukrainos karas. Gerai, tai pagyvensim, pamatysim tokiu atveju, kaip ir sakiau. Ačiū labai už pokalbį. Keliausim netrukus toliau, keliausim prie Nomedos Kazlaus ir vasaros koncertų sezono. Likite įsijungę. Tęsime laidą Nauja diena ir apie vasaros koncertų sezoną kalbame su operos soliste Nomeda Kazlaus. Nomeda, gerą dieną. Labai diena, gerą dieną. Aš matau, už karto rekvizitų čia turim kažkokių, gal nuo jų ir atsispirkim ir pradėkim. Kas čia ir kodėl šitas akcentas?
Čia yra ispaniškos kastanietės ir pirmą kartą šitą instrumentą man teko įvaldyti 2000 metais, kai debiutavau Carmen vaidmeniu, nes tuomet aš laimėjau tarptautinį konkursą ir ne Lietuvoje, Košicą dainavau. Tai iš tikrųjų tos kastanietės, jos yra naudojamos ir flamenko šokime, bet ir, kaip žinia, Carmen dainuojant ir daugybė kito repertuaro. O kodėl jo šiandien čia Ignai? Nes vasarą koncertuose, kurios parodysim publikai, Palangos kurhauzė, atiduodu duoklę mano mylimai Palangai ir kiekvienais metais surengiu naują programą kamerinę kurhauzė. Dainuosim irgi sarsuelą. Tai yra ispaniškas žanras ir naudosim kastanietes. Manau, kad tai yra labai įdomu ir žavinga, kai atlikėjas kažką tai dar šalia viso savo instrumento, gyvo, vienintelio gyvo instrumento balso, dar kažką panaudoti. Tai va, tai galiu jums pademonstruoti. Paplitė tai ispanų kultūroje? Labai paplitė. Be jokios abejonės, flamenko žanras yra pats populiariausias Ispanijoje ir ten turbūt moterims yra toks garbės kodeksas mokėti laikysenos, šokio ir valdyti, tarkim, kastanietes. Sakėt dalis vasaros programos Palangoje, duoklė mylimai Palangai. Kodėl Palanga mylima? Nežinau, taip susiklostė mano gyvenimas, mano močiutė, mano mamytės mama, Onutė, gyveno daug metų Klaipėdoje ir atostogas mano pačiulionė mano mokyklos sudėtingų mokslų vykdavo Klaipėdai. Tai aš Klaipėdą skersai išilgai žinau, kažkokios vaikų stovyklos vykdavo prie Palangos ir Palanga man visai atrodė tokia labai graži vieta, fantastiška jūra, labai visiems prieinama ir tiesą sakant visi koncertai, kurios irgi rodydavau, reiškia, pajūryje, tai būdavo ne tik tai Klaipėdoje, bet ir Palangoje. Ir kiekvienais metais kažką tai naujo paruošiam, kviečiam šiais metais į tokių pavadinimų koncertus. Kamerinis vakaras. Kodėl kamerinis? Dėl to, kad, kaip žinia, tai yra nedidelė erdvė, Palangos kurhauzas. Ir nedaug palyginų žmonių telpa, yra ekskluzyvinis vakaras. Paruošėm visiškai vasarinę, tokią atpalaiduojančią, sakyčiau, vaikščiojant po jūros arba prieš jūrą užeiti pas mus ir valandėlę pasidžiaugti tai, kas jaudina, tai yra balsu, muzika ir beje bus ir tokių labai įdomių highlightų, nes paruošėm, tarkim, melodijas iš, ar žinot, ar prisimenat tą melodiją iš Grandfather, iš filmo Krikštatėvis. Iš Krikštatėvio. Iš Krikštatėvio, taip, kaip italai sako, La Piovra. Iš Krikštatėvio arba iš filmo Misija, bus irgi džiazinių numerių. Aišku, būtinai duoklė yra lietuvių muzikai, nes aš galvoju, kad lietuvių muzika pati savaime, daug kas bijo jo. Sako, kad mes kažkokie liūdni, kad ta muzika jinai veda į melancholiją. Visgi mes parodysim, kad lietuvių muzikoje yra ir labai linksmų ir pozityvių kūrinių. Tai bus ir Vilkončiaus daina tokia Esu, kuri yra nu fantastiškai graži ir labai gerai nuteikianti, arba pavyzdžiui, Talat Kelpšo šokinėjo panaoną. Mes juk lietuviai irgi turime ir humoro, ir tam tikro požiūrį į save tokio linksmo, sakyčiau. Tai va, tai labai labai kviečiam su mano pianistu, italu, Vincenzo De Martino, kuris irgi kalba lietuviškai, nes čia baigės yra doktorantūra Lietuvoje, birželio 22 dieną ir birželio 29 dieną į Palangos kurhauzus. Atvykite, ateikite, pabendraukite po to, po koncerto ir galėsit net ir kastanietėm pagroti ir su mumis irgi pašnekėt. O jūs gal irgi būsit, Ignai? Aš dalį to laiko praleisiu Vokietijoje, bet birželio 29 yra tokių šansų. O, fantastika, tai iš karto kviečiu. Gerai, tik tai aš klausos neturiu, tai kaip pagrot seksis, tai nežinau. Galėsim parepetuoti kitą. Pakalbėt, tai tikrai galima paskui labai po koncerto, gerai. Be jokių problemų. Didžiulė įvairovė šiaip nuo lietuviškos muzikos iki, kaip sakėt, Misijos neįmanomos, iki Krikštatėvio. Kaip gimsta tas toks repertuaras? Aš labai mėgstu dėlioti repertuarą ir čia yra turbūt kiekvieno atlikėjo tam tikra paslaptis arba galima pavadinti meistriškumas, taip kaip sudėlioti programą, kad visgi publiką panardinti į tam tikrą kelionę. Nes juk mes visi gyvenam savo gyvenimą, skubam, aš tai irgi atėjau vėl po teniso, kaip ir praeitą kartą beje, kada matėmės. Toks jau režimas susiklostas. Jau kažkoks režimas geras, taip. Ir kai žmogus ateina į koncertą, be jokios abejonės, jisai nori tam tikro
tam tikros kelionės kitokios, ne? Tai vat už tai repertuaro sudarymas yra labai labai svarbi dalis ir čia reikia išmanyti ir žinoti, kaip pradėti, kaip atvesti iki kulminacijos ir kokie turi būti kontrastai ir taip toliau. Aš manau, kad mes visą laiką savo mylimai publikai pasiūlom įdomią tokią kelionę, kitokią kelionę ir aš iš jūs pastebiu, Ignai, kad paskutiniu metu vis tiek yra ir karo grėsmė, ir pandemijos likučiai, ir šiaip infliacija, ir daug kitų dalykų, kažkokie politiniai chaosai, ir dar kažkas, tai Europos parlamento rinkimai. Žmonėm norisi pabėgti nuo to. Jie labai mėlai, aš pati su žinių mėgėjo, kaip ir kalbėjom prieš eterį, mėgstu peržiūrėti daugybę žinių kanalų, bet reikia kažkur pabėgti. Vieni bėga į sportą, kiti bėga į bažnyčią, kiti bėga į koncertus, visi variantai tinka, bet svarbu atrasti savo receptą ir jaustis kažkaip pakiliai ir gerai tame. Čia dėl tos galimybės pabėgti, čia aš Eurovizijai vykstant sakiau, kad kitais metais turėtų jau laimėti dainą, kurį telebimbam kažkas panašiausia, kad jau galima būtų atsipalaiduoti nuo visų tų neramumų pasaulyje. Kokios dar kelionės ir įvykiai laukia jūsų vasarą? Pakalbėjom apie Palangą, gal dar kas nors? Tai dar vis Palanga tęsiasi, kaip minėjau, 22 birželio 29 yra mano soliniai koncertai, o nuo 2015 metų Palangoje darau labai įdomą edukacinį projektą, tai yra Nomedos Kazlaus vokalo vasaros akademija. Jinai gimė iš poreikio žmonių turėti su manim meistriškumo pamokų ir konsultuotis, ir mes pagalvom, kodėlgi ne kartą metuose padaryti tokią akademiją vasaros būtent Palangoje ir kodėl Palangoje, nes mes darome fantastiškus kvėpavimo pratimus prie jūros. Tai yra tam tikri joginiai pratimai, tai yra ilga amžiškumo pratimai, nes dabar labai yra populiaru kalbėti apie ilgą amžiškumą, apie tai, apie sveikatinimas, apie tai, kaip regeneruoti lasteles. Tai beje, dainininkai yra turbūt puikiausias pavyzdys, arba tie, kurie kažkiek įvaldo savo dainavimą ir kūną, nes teisingas kvėpavimas, tai yra žemutinis kvėpavimas ir deguonės pripildymas smegenų, jisai yra ilga amžiškumo receptas. Taigi, tai mano akademija vyks šiais metais, nuo jūs susidomėjot, aš matau. Taip, aš ilgiau gyventi noriu, jūs dar ir tenisą žaidžiat, sako, 10 metų prailgina gyvenimą. Tai čia ten, o dainavimas kiek metų prailgina. Tai nuo Liepos 1 iki 3 vyksta mano vardo akademija Palangoje ir dar beje galima registruotis, jeigu kažkas tai norėtų, nes tai yra įvairaus žanro ir įvairaus amžiaus vokalistam. Ir aš galiu pasakyti turbūt e-mailą kazlaus.nomeda@gmail.com, nes jeigu žmonės norėtų susirasti ir pabandyti, tai tikrai gali rašyti, mano komanda jums atsakys. Tai va, tai tos akademijos metu mes ne tik tobulinam vokalą, kaip minėjau, yra įvairūs kvėpavimo pratimai, mes kalbam ir apie pašaukimą, tai yra ir tam tikra psichologinė, sakyčiau, irgi mokykla. Mes susitinkam su tam tikrais irgi ypatingai žmonėm, su mano labai artimais broliais, pranciškonais, su broliu Benediktu, Švento Pranciškaus Asyžiečio vienolyne. Mes turime irgi įvairų atvirumo ratą. Žodžiu, yra intensyvus darbas 3 dienas, kurį karunuoja po to baigiamasis koncertas, irgi Palangos kurhauze. Ir labai dažnai tie dalyviai išgyvena fantastišką momentą savo gyvenime, nes jie pirmą kartą dainuoja publikai. Jie viešai išeina ir dainuoja tą kūrinį paruoštą per šį kartą per 3 dienas, kartais mes dirbame 5 dienas nuo ryto iki vakaro. Taip kad tobulėjimas yra svarbu ir visi ieško savo kelio gyvenime, kaip tą daryti. Tai beje, nereikia galvot, kad vokalą įvaldyti ar kvėpavimą būtina tik tai vokalistam. Tam tikri politikai, tam tikri vieši žmonės, didelių verslų savininkai, jie irgi nori įvaldyti savo balso pastatymą, savęs pateikimą. Taip, kaip sakoma prezentacija, tai yra daug momentų, ką mes galime irgi pakonsultuoti ir pateikti ir jums to nereikia, beje, viską mokat puikiai. Ačiū labai, aš norėjau klausti, ar yra šansų neturint klausos? Sudėtinga, neturint klausos, tai visgi tuomet reikėtų tik kitos kvėpavimo pratimus prie jūros ir turbūt jau vokalas nelabai, bet klausą galima išlavinti ir po to atvažiuoti, pavyzdžiui, kitais metais į akademiją. Nu, bet prie jūros bent jau kvėpuoti tikrai yra taip. Sveika, tai bent jau to galima tikrai pasimėgauti. Rezumuokim, grįžkim prie artimiausių įvykių, birželio 22-29. Taip. Ką turi žinoti ten norintis atvykti? Labai, taip, labai kviečiame visus
Lietuvos žmonės, kurie bus pajūryje, ne tik Palangoje, galbūt kažkas Klaipėdoje, kažkas Nidoje, atvažiuokit pas mus Birželio 22 dieną šeštadienį ir Birželio 29 dieną šeštadienį į Palangos kurhauzą, į mano solinį vakarą, kurį mes pavadinom kamerinis vakaras, kuriame aš dainuosiu su savo italų pianistu Vincenzo De Martino. Ir labai lauksim jūsų, kakava.lt, galite įsigyti bilietus arba irgi valandą prieš koncertą pačiame kurhauze. Ir mano akademija, kaip ir minėjau, Liepos 1-3 dieną Palangoje dar galite irgi registruotis. Na va, ir kastanietis? Irgi bus irgi paruoštas. Bus paruoštas, taip. Ačiū labai už pokalbį laidoje Nauja diena. Šiandien jau tiek, pasimatysim jau rytoj 13 valandą, likite įsijungę Lietuvos ryto televiziją.